Lankiausi pas psichologiją, nes pamačiau, kad visi taip daro, aš tik vienas nedaro, o čiagi labai svarbu yra. Tai pirmais, kaip atėjau, tai pasakiau, kad esu labai išsitaškęs ir noriu susirinkti save. Noriu padaryti retrytą. Tai psichologija nenustebo, pasakė, kad labai teisingai padariau, į ką labai daug kainuos. Sakau, sėsk ant sofkės šudą barzdą į pizdį, o aš klausysiu. Sakau, apie ką pizdėlins sielos kelrodininkė? Nu, sakau, papasakau apie savo pirmąjį lytinį aktą. Sakau, taip išsikį atsiverti slapčiausią širdies kertelę. Sakau, jei sarmatijasi, tai padėsiu. Papasakosi, kaip man buvo. Sakau, koro čia vieną sykį po diskės namų lydėjo toks mužikas su liūto gaurais. Kaip priejom prie mano chato, sako, jis, kad, sako, kai užsinorėjo mažų, bet...